Sveiki Delfi skaitytojai ir sveiki žiūrintis mūsų Facebook'e. Aš esu Gintarė Urnikienė, Delfi rubrikos veidai redaktorė ir šiandien noriu jums pristatyti du puikius vasariškai smagiai nusteikusius svečius, tai yra Justinas Jarutis ir Jonas Nainys. Sveiki vyrai. Sveiki. Ko jūs šiandien čia atėjot? Pristatyti naują kūrinį. Aš tai įdėti Instagramą ir prisitaginti, kad esam Delfi, nes... Smagu. Tai ta proga galim prisitaginti, ar ne, ir baigti. O mes iš tikrųjų atėjom, nes šiandien su Jonu kartu išleidžiam naują kūrinį. Bendra daina. Bendra daina. Wildest ir, Dreams. Ir tiesiog, kaip visada, lankomės. Ir jūs ateinat ne tik su nauja daina, bet ir su jo vaizdo, jos vaizdo klipu. Taip. Gerai, tai mes netrukus tikrai turėsim progą pamatyti tą premjerą, bet iš pradžių šiek tiek pakalbam apie tai, kas per daina, kaip jinai gimė, kaip apskritai gimė jūsų duetas. Mūsų duetas gimė, ne tai, kad mūsų duetas, bet mūsų Šmeilis, pažintis, kolaboracija, pirma. Taip. Gimė labai labai senai, iš tikrųjų mes dar 2013 metais radisto albumą, kai leidom, tai Jarutis, galima sakyti, figuravo tame albume kaip vienas iš lyderių ir hitų autorių, nes jo tekstai visada būdavo parašyti taip gerai, taip tikdavo visai Lietuvai, ne tik Lietuvai. Ir mes turim vieną tokį kūrinį, kuris vadinasi Eddie Sun, ir mes tradiciškai Radisto Village festivalyje su Rolandu grojom paskutinę tą dainą, tai būna apie 4 valandą ryto. Ir visi apsikabinę ir Jarutis laukia to kūrinio, nes jisai turi išeiti dainuot. Ir kai jis atvažiuoja ir jis turi visą laiką pralaukti, kad tą vieną dainą sudainuot. Yeah. Bet jisai laimingas, nes daina... Tai dabar turėsit dar vieną dainą, kurią leisit pradžioje, ar ne, ir pabaigos reikės laukti. Mes daug turim dainų, kokias 5-6. 5 jau iš viso, man atrodo. Radistai dydžiais ir Justinas Jarutis. Praktiškai Justinas jau yra radistas. Bet dabar nusprendėm, kad tos raidės, jot, Giovanni, Justinas Jarutis, tu net nebuvai apie tai pagalvos, aš tai galvoju. Aš pagalvoju apie tai ir galvoju, vau, kaip gražiai atrodys. Na ir šiaip, mes kažkaip geri bičiuliai, man atrodo, kad pabandyt visada galima, ypač kai jis yra savo srities profesionalas, jo tekstai, kiek tu dainuosi parašęs jau. Nemažai, jau nemažai. Ir dabar šiaip Jarutis yra ant bangos, tai reikia šalia būti. Viskas aišku, tai va čia tikroji priežasis. Bet tarkim, kaip pavyzdžiui tie duetai gimsta, ar ne? Yra, iš pradžių yra daina ir po to galvoji, su kuo geriau ją įrašyti, ar kuri daina specialiai kažkuriam žmogui, ar pavyzdžiui susitinki vakarėlį kažkada ir galvoji, žiūrėk, visai šitas fainas dabar ant bangos žmogus, ar ne, gal reikėtų kokį kūrinį rašyti. Kaip vyksta va, tie radimai vienas kitą? Taip vyksta, kaip jūs sakot, bet mūsų atveju mes dažnai susitikdavom ar ten mieste, ar Facebook'e pabendraudom ir vis užmesdavau aš jam, jis man sakydavo, kad gal pabandom, visai faina būtų. Ir jis tą mintį turėjo, ir kai buvo atostogose, tada jau tu pradėk pasakot. Tai aš buvau su šeima Šrilankoje, mes tokią tradiciją turim išvažiuoti palsėti po visų tų žiemos sezonų koncertinių. Ir tiesiog su dukra grįžau iš pamaudinių, atsienu malgyti ledų balkone viešbutukį savo ir aš tiesiog turėjau gitarą nusipirkęsim vietoje Šrilankoje ir tiesiog pagalvojau, ten vandenynas ošia, bangos lūšta, ten saulė šviečia ir galvoju, reikia prašyti gal kažką, kas su Jonu galėtumėm, pavyzdžiui, kartu išleisti. Būdamas su šeima atostogose, jis galvoja apie Joną. Taip, kokia graži draugystė. Ir tiesiog gimė ta pagrindinė tema, pagrindinė melodija dainos ir tie Wildest Dreams, tas pavadinimas ir tas, kad paimk mano ranką ir aš tave nusivesiu ten į tą kažkokią pasakai tuos sapnus, kurių apie nieką negalėjo galvoti gyvenime ir vat ir kilo kažkaip, turbūt viskam susidėjus, matant tą vandenyną, būnant toje šaly, tokio gan laukiniai, vadinkim, tai jo, ir vat, kažkaip paskam, nusinčiau jo, greitai rašiau ten tokią demo versiją, nusinčiau jo, nesakau, gal darom, sako, aš prekybos centre negaliu paklausyti. Tada aš laukiu 5 dienas. Aš kol apsipirkinėjau. 5 dienas, ar ne? Aš kažkaip taip, žinai, buvo į užsienį, man atrodo. Jo, buvo užsienį, bet paklausiau taip, viskas labai aišku. Gali iš 3-4 sekundžių suprasti, ar eis, ar neis. Bent jau savo tam pasaulio supratime. Turėti jausmą, ar ne? Taip, turėti jausmą. Tai
viskas, kūrinys paruoštas ir mes galvojam, kad apie vizualą, ar mes čia pasidarykim nuotrauką dviese, kaip atrodysim ten 70-tų stilių, mes ten galvojam, bet paskui galvojam, ar bus faina į du bičius tik tai žiūrėti. Geriau nuoga merginą pusnagę paimti, ar ne? Labai svarbus sprendimas. Jo, ir didžiausias klausimas šito klipo, jeigu pradėsi žiūrėti, tai ar ta mergina atsisuks? Intriguojat, ar ne? Kas ta mergina buvo? Mergina buvo mūsų pažįstama. Jėvautė tokia? Jėva. Labai sutiko. Žinot, tas bėgimas tais rapsų laukais vat, ir yra apie tai, kad tu kaip, galbūt kaip vaikas, kaip laisvas žmogus, tiesiog vasaros rytą arba dieną tiesiog kartais nori pasileisti ir apie nieką negalvoti. Tai ir muzikaliai, ir galbūt vokalo, lyriksai, ką apie ką tą dainą, ir vizualiai viskas taip labai sutinka ir tu gali interpretuoti, kaip tu nori. Tai, bet svarbiausia turbūt šita žinutė yra, kad tu klausai ir tu jauti kažkokį tai vasaros velksmą. Apie tą vasarą ir norėjau paklausti, tarkim, ar egzistuoja kažkoks dainų sezoniškumas? Pavyzdžiui, kad jūs išgirsta dainą ir galvojat, šita tiktų vasarai, šita rudeniui, šita žiemai ir pavyzdžiui, ir netgi sukūrus tą dainą galbūt prieš kokį pusmetį, ar ne, jūs jos neleisit ir palauksit iki vasaros, kad jinai taptų vasaros hitu? Kiek žmonių rodžiau šitą dainą, tai visi pirma sako, kaip vasariškai skamba. Jo, ir realiai visi, mes kai penki komentarai. Švedijoje mes turėjom koncertą ir mėgojom vienam kambarį ir mes ten čekinomės šitą kūrinį, jis sako, Justinas paleisk, aš paleidau ant kolonėlių ir iš kito kambario atbėgo organizatorius. Kas čia per galvas? Sako, nu čia mūsų mes čia kažkada išleisim jį. Koks geras, sako, ir vat jaučiu, girdžiu ten iš tolumos skamba, kad vat dvelkia kažkokia tai vasara. Tai šis kūrinys tikrai, tikrai netiktų kalėdų periodų, man atrodo. Jo, nebent jau, tavarsi, visada gali klausyti muzikos, bet kokios. Bet manau, kad jo labiausiai gal emociškai tinka saulėjai, tinka vandenynui ir ten jūrai. Ir kažkiam polius ir gerai matom. Tai aš įsivaizduoju, kad šita daina dabar skambės ir festivaliuose, ir koncertuose jūsų, ar ne? Tai visą vasarą į gros ir žmonėm. Justinas Jarutis turės savo solinį koncertą Trakų pilyje. Tai, jo, tai apie vasaros jūsų planus dar pakalbėsim. Ar buvo dar kažkokia istorija už tos dainos gimimo? Tarkim, ar tau tiesiog jinai tokia, kaip tu pasakoji, iš Šri Lankoje, ar ne, atsisėdai ir gimė, ar vis dėlto ten dar kažkas slepiasi? Gal labai, kad kažkas slėptus nėra, aš gal apie patį tekstą rašydamas bandžiau, tokį nežinau, man atrodo, kad jeigu gerai atsimenu, kad rašydamas tekstą, aš bandžiau šiek tiek tuo galvoti apie tą patį, ar tai Alisa stebuklų šalyje, ar kažką, kad įlysti kažkokią urvą reikia ir ten bus visas kitas pasaulis ir man mat ir su šiuo kūriniu ir jis atrodė, kad jis turi tikrai būti šviesus, kad jis turi būti paslaptingas ir tas vat, žmogus kiekvienas, kuris išgirstuos, kad paimk mano ranką ir aš ten nusivesiu į tuos ten, laukinius. Rapsų laukus, kuriuose be to yra neįmanoma bėgti ir eiti labai sunku. Mūsų aktorė, aš mašiau savo akim, kaip jinai eina ir dėksta tiesiog, nes ten pasirodo, tie rapsai apsipina kojas. Tai va, bet gal pati ta žinutė ir atsiradimo istorija yra ta, kad aš turbūt buvau įkvėptas tos Šri Lankos ir tų žmonių, ir tos gamtos visos, ir tų, žinai, beždžionių, ten kažkokių vežlių, ir kad tai atrodė kaip sapnas tiesiog, buvimas ten. Tai man norėjosi tą vat perteikti ir kad realiai, žinai, mes ten atsidūrėm dėl to, kad mes buvom pavargę nuo darbų ir atvažiavom čia palsėti, ir mes patekom į kažkokį, va, kaip sakau, įlindom į kažkokį urvą, kur atrodo, kas čia darosi, čia negaliu patikėti. Tai... O tau, Justinai, dainos gimsta dažniausiai, ar yra kažkokia aplinkybė, kuriom tu pastebi, kad daina gimsta lengviausiai, greičiausiai ir geriausiai? Tarkim, pavyzdžiui, atostogos, tarkim, kitiem dainos gimsta iš sielvarto, išsiskirimų ir panašiai, kitiem kaip tik dideliam džiaugsme, ar ne? Ar tau yra, pavyzdžiui, tu esi pastebėjęs, kad vat dabar vyksiu atostogaut, nu, tai jau tikrai gims daina, ten hitas ir panašiai? Tad gims ar... hitas, ne. Aš tikrai žinau, kad aš pirmą dieną nuvykęs ten nusipirkau akustinę gitarą ir aš žinau, kad aš noriu kurti ten. O, žinai, ar tai bus, va, kaip ir Jonas minėjo prieš tai, kad ar daina bus hitas, ar nebus, tu realiai gali tik savo galvoje nujaust, savo aplinkoje. Tu, nu, niekad nepasakysi, ar jį palies ten 1000 žmonių, ar 2 žmonės, ar
10 milijonų žmonių. Tai man tiesiog atrodo, kad ten, kur yra saulė ir kur bangos ošia ir kur galima rytais pasirpinti, labai lengvai kūrėsi, mano atveju. Mhm. Tai vat, man gal ten lengviausia, bet esu prirašęs labai liūdnų dainų ir labai įvairiose gyvenimo situacijose. Tai kūrėsi visur vienodai sunkiai, bet vienodai fainai. Mhm. Mes su Jonu jau ne kartą esam čia konferencijose kalbėję apie tą hitą, ar ne, jo gimimą, apie tai, kad tu dar savesnis tapsi, mes irgi dar pakalbėsim, bet Jonas tikrai puikiai žino ir užuodžia tą hitų skonį, ar ne, nes nu, akivaizdu, kad... Yra keletą kūrinių, kurie pastaruoju metu, galima sakyti, hitina, čia kaip šauti į strėlės į Mhm. įtaikinį ir pataikyti, bet aš vis tiek labai taip stengiuosi savęs neskraidyti padebesiais ir negalvoti, kad vat, nu, dabar išleisiu ir dabar tikiuosi, kad čia per savaitę surinks milijoną ar panašiai. Nes muzika yra emocija, aš jau 100 kartų esu sakęs ir kartais, ką tu jauti ir kaip tu įsivaizduoji, gal tau ta daina primena kažkaip vaikystį ir tu galvoji, kad čia kaip faina, kaip gražu. O kitam žmogui gal iš viso nebus kažkokios jokios emocijos. Tai labai labai sudėtinga pasakyti, bet man atrodo, kad mes viską padarėm, Justino lyriksai, jo pats balsas, kaip skamba. Tai yra šiuolaikiška, tai yra modernu, pats instrumentalas irgi atitinka visus, galima sakyti, šiuolaikinios muzikos, elektroninės muzikos tuos formulės. Tai viskas sudėjus pagal viską, taip, tai turėtų būti klausomas, šokamas, mylimas kūrinys. Ir ne tik vasarą. Ir ne tik vasarą. Ir per kalėdas. Ir per kalėdas. Tai gal nekankina mes tų žiūrovų, ar ne? Ir apie dainas reikia daugiau, mažiau kalbėti ir daugiau jas klausyti ir jas dainuoti. Tai pasižiūrim vaizdo klipą ir išgirstam dainą. Ir dar grįžim į studiją. You got things in your life you're trying to ignore. 100 reasons to feel great, but choosing 101. Texting ex makes you feel you're drunk, but not in love. Your mind is like a broken glass scattered on the floor. Take my hand and follow me into the wildest streets. Body's sweating, heart is beating, but you don't wanna leave. 6 a.m. and we're still up and you don't wanna sleep. Take my hand and follow me into the wildest streets. A joy you haven't felt in years. Same old love is boring you, but you don't have a will to leave. Texting ex makes you feel you're drunk, but not in love. Your mind is like a broken glass scattered on the floor. Take my hand and follow me to the wildest streets. Body's sweating, heart is beating, but you don't wanna leave. 6 a.m. and we're still up and you take my hand and follow me into the wildest streets.
tokį labai premjerą, iš tikrųjų. Neatsisuko. Neatsisuko. Bet YouTube yra kita versija. YouTube yra kita versija, iš tikrųjų. Jau padaryta public. Gerai, o kur... Galite kur... žiūrėti YouTube irgi. Tai YouTube žmonės galės išgirsti dainą ir paklausyti jos. Kaip bus galima dar klausyti tos Spotify, dainos? iTunes... Visos šiuolaikiškos platformos, iTunes, Spotify, iTunes, on YouTube. On YouTube. Visur platformose, digital visose. Ir radijose. Bet kažkokio ten varianto to, kur reikišti kažkur ištraukti jūs? Kišti, ištraukti jau. Negalvojot, ar ne? Ne, kažkaip manau, kad... Pas mane flešiukė tikrai yra, aš grosiu ir šiandien Marijampolėj, ir rytoj Akmenėj, tai... Galima sakyti, išlaikmenos tos, kaip didžėjus, bet visi kiti tai prieinama vienu paspaudimu telefone, Spotify, YouTube, iTunes. Ja, bet to Jonas su Rolandu turės jau ne vienus metus vykstantį Radistų Village festivalį, aš turės koncertą Trakų pilyje. Gal ten Trakų pilyje šiek tiek kitaip skambės diena, nes aš tiek grosiu su gyvai. Dabar bus taip, kad jūs vienas pas kitą važiuosit į svečius, ar ne? Ant scenos. Nežinau, ar aš tave ant scenos imsiu Trakose. Ne, man nereikia. Ne, iš kompiuterio paleis galima. Ne, jisai tenais visai kitokia versija. Negu... Jo, aš su gyva grupė mes kokia bus idėja tavo koncerto? Mano koncerto yra, kad aš tiesiog Trakų pilyje organizuoju savo koncertą ir kviečiu visus ir Joną tuo pačiu. Beveik jau soldautin, aš galiu atskleisti. Dar lieko keli šimtai bilietų, bet tai bus masinis koncertas ir aš labai džiaugiuosi. Dabar jau po Delfi konferencijos nebeliks tų bilietų. Aš labai džiaugiuosi, kad Kristinas Jarutis pagaliau tas breakthrough buvo kaip čia pasakyti, gal praeiti metai, ar ne, tokie tau? Manau, kad praeiti buvo tokie labiausiai. Mano statulėlė. Keli kūriniai ir labai labai viskas čia taip ir Lietuvos organiškai susijęs. Jo, Lietuvos balsas ir man aš galiu tik tai džiaugtis praeitais 2018 metais ir 2017 taip pat, bet 2018 labiausiai, nes iš tikrųjų labai labai dėkingas su žmonėm visiems, visai Lietuvai, kad mane tai palaiko ir kad nori mane matyti ir girdėti. Tai va, ir kažkaip nusprendžiu tokį žingsnį ir pavykit surinkt Trakų pilyje. Ir dar radistų truputėlį nusigrėpti, ar ne? Jo, bet aš būsiu ir pats juos Radistų Village festivalyje irgi. Tai ir atlikinėsiu savo, ten ne su grupė, bet aš darau tokius ir kaip ir DJ setus, vadinkim, su dinaimu. Ir pats ir groja, ir šoka. Mes buvom Švedijoje dviese tokiam klube, tai labai smagu stebėti. Kai jisai pirmas atlieka programą, sėdėjau iš nugaros ant saufkutės, tai galima kokių 10 skirtingų variantų nufilmuoti Justino Jaručio šokių judesius. Jis ten visai duodasi. Tai va, kitam klipui nereikės ir merginos pusnogės, ar ne? Užteks Jaručio iš nugaros. Gal. Gerai, o Jonai, kaip sekasi Radistų festivalį? Šiemet jis bus visiškai kitoks, visiškai ar ne? Visiškai kitoks, kaip ir Jarutis jau ir sakė, kad jis pats bus kaip vokalistas. Tai reiškia, kad mes šiemet norim daugiau gyvų grupių. Tai yra ta pati džiazu, Lila Sirinomenė, 8 kambarys. Jūs ten surinkot visą žvaigždyną realiai. Ne? Niko Baris. Nu, visi, kas, galima sakyti, renka didžiulės koncertinės sales, arenas. Ir mes galvojom, kad prie visų didžėjų, elektroninės muzikos, kad ir kaip man būtų faina ir aš norėčiau palikti. Bet kartais žmonės galbūt nebesupranta, kur važiuoja, kas tas didžėjus. Jie nori vis tiek gyvos muzikos, nori matyti, nori pažinti. Ir ką geriau gali pažinti savom krašte, negu savo tas lokalia žvaigždės, tai mes suburėm ir dvi dienas Obuolių saloj, kaip kiekvienais metais, Liepos 26-27, kviečiame Radistų Village. Bet šiaip, iš tikrųjų, buvo pakankamai drąsu, ar ne? Nes jūs pakeitėt visą festivalio konceptą. Liko tik vieta, liko pavadinimas, ar ne? Bet gal pats... apdeitinom. Ne tai, kad pakeitėm. Lieka 3 stage'ai, vėlgi apie 25 didžiai. Per pusę gal šiek tiek mažiau, bet ties 25 didžiaus pakeičia dabar 12-14 live bandų. Tai muzika vis tiek lieka, viskas eina apie muziką. O kaip reagavo tie senieji gerbėjai, kurie nuo, tarkim, festivalio pradžios, ar ne? Kaip jie priėmė tą žinią, kad festivalis šiek tiek keisis ir atrodys šiek tiek kitaip? Aš nesusitikau su jais, mačiau keletą. Ne, žinučiau dabar, tai šiaip iš tikrųjų komentaruose mačiau, kad yra keletas nusiskundimų ten. Vat pernai tai buvo ir ten už pernai buvo toks išskirtinis festivalis, kur vien didžėjai. Bet aš pasakysiu atvirai.
mano ir idėja buvo daryti tik didžėjinį festivalį, bet kai tu įdedi 9 mėnesius darbo, sukvieti tas žvaigždes ir juos žino tik 10-15% tų atėjusių, nu tu darai išvadas. Tai pats gyvenimas parodo, kad nu, žmonėm reiškia, to nereikia, tu visiems tu 100% neužpildysi. Tai tas 10-15% visada bus. Bet aš manau, kad jie tikrai atvažiuos, nes mes kitus steidžius turime ir Vokietijos didžėjų, ir iš Brazilijos didžėjų atvažiuoja. Tai viskas, sakau, lieka, tik tai šiek tiek mes modifikuojam ir galbūt dienos metu daugiau gyvų grupių, negu tik tai grojantis didžėjai ir keliantis rankas į viršų. Dar Delfi žiūrovam norėčiau pasakyti tie, kas nežinojot, Jonas nuo šio sekmadienio tampa Delfi TV dalimi kartu su Rolandu, nes jie turės savo atskirą laidą, kuri vadinsis... Nepatogus klausimai. Su radistais. Taip, su radistais. tai realiai radistai vėl grįžta į eterį, ar ne? Ir jūs ten kiekvieną savaitgalį kviesite žvaigždes, kuriom užduosit, ne jūs tiesa užduosit klausimus, ar ne, o jūsų lūpomis nuskambės klausimai, kuriuos užduoda skaitytojai ir fanai arba ir interneto lankytojai. Mes ta laida tokia, mes jau vieną nufilmavom, nes tai nėra tiesiogiai, galim iš karto pasakyti, nes filmuojam tokioj fainoj lokacijai. Tai kalbėjome su Arūnu Valinsku ir Arūnas Valinskas bus šį sekmadienį jau. Tai stengiamės, kad tas pokalbis ne tik būtų, kad vat, kaip fainai, kaip tu čia viskas gyveni ir ką tu veiki, bet yra tam tikrų klausimų, kurie galbūt vat, yra nepatogus ir tu nelabai mėgsti juos atsakyti. Tai Arūnas Valinskas atsivėrė ir mums labai taip net patiems buvo turbūt ir toks, kaip čia paklausti, nes vis tiek, Arūnas Valinskas, žinai, pramogų, ten vilkas ir šiaip tu jį labai gerbi, respektini, tai kartais sunku galbūt paklausti to, ko žmogus nenori išgirsti. Bet mes klausė Arūnas Venskus per Facebooką. Ir viskas. Ir tu visus klausimus turės susirašęs. Ir tu kalbi tų žiūrovų, fanų, antifanų lūpomis. Toks yra laidos principas ir manau, kad viskas bus fainiai. Tai pusų valandukas sekmadienį turėtų gražiai susižiūrėti. Ir jūs jau turit būrelį žmonių, su kuriais esat sutarę, ar ne? Edmundas Jekulaitis bus Karolina Meskino, taip pat bus broliai Lavrinovičiai, irgi labai juokingas interviu buvo, džiazų, bet mes prie to pokalbio jiems dar gale duodam tokį iššūkį. Radistai yra skambučių meistrai ir mes esam praskambinę 10 metų. Tai jiems iššūkis yra paskambinti ir ten skambučiai bus, gerai atskleisiu, Arūnas Valinskas skambins Andriui Tapinui. Ir ten toks būtų tokia nesmagi situacija, kad net Andrius Tapinas taip kelias sekundės patilės ir nesupras, kas vyksta. Tai viskas apie bus tai. Jėga. Bus jėga. Manau, labai džiaugiuosi. Ir laida bus sekmadienį 7:00 vakaro, ar ne? Bus galima žiūrėti Delfi TV, YouTube, Facebook'e. Mes visur talpinsim. Visur. Kaip ir daina. Sklinda visur. Tai ačiū jums, vyrai, kad atėjot. Ačiū labai, kad kuriat. Ačiū labai, kad Jonai, kad ateini pas mus į Delfi TV. Taip pat ir įsidarbinau. Nu, tai vaikštai ir galų gale atėjai ilgesniam laikui. Mama, skandu nuo mamai. Justinai, ir tau. Ir tu gali ateiti čia dažniau. Manau, kažką sugalvosiu. Nes Justinas Jarutis turi labai gerą balsą. Aš kalbėjau apie radiją irgi, kad jisai galėtų būti labai puikus radio didžėjus. Gal ne toks geras, tai du laidų vedėjas. Ne, aš jau kauju. Aš iš tikrųjų nemanau, kad aš būčiau geras laidų vedėjas. Geras. Tu Lietuvos balse parodėjai, kad tu sugebi labai gražiai kalbėti ir tu sugebi iškomunikuoti. Ir tu turi labai daug visokių tų interpretacijų, kaip čia pasakyti, skirtingų charakterių, kur tu gali būti... Gali būti ramus, gali būti neramus. Taip. Supratau. Tai va, tai visko gali būti, kad ir Delfi TV pasimatysim. Ačiū labai, kad atėjot, ačiū labai, kad žiūrėjot, iki kitų pasimatymų. O noriu dar priminti, kad 1:00 šiandien vyks Delfi TV laida Garsiai, kur jos vedėja Kornelija kalbins labai labai gerą šokėją Kamilą ir 8 kambarį. Tai prisijunkit, būkit kartu su Delfi TV ir nepalikit mūsų. Iki.